Sveiki, aš kaip visada sėdžiu Baltarusijoje, kadangi jo ekscelencija Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka suteikė man politinį prieglobstį ir aš dabar labai bijau grįžti į Europą, kadangi tenai mane sulaikys policija, kadangi aš esu Lietuvos policijos ir visos Europos policijos paieškoje. Tai todėl šiandien už savo nugaros aš įjungiau Belgijos Kremliaus, Antverpeno Kremliaus nuotrauką. Ten yra vat nuotrauka, o aš stoviu prie žalio skrino, be abejo, kaipgi kitaip. Praeitame, du yra praeiti video, pirmame praeitame video aš papasakojau, kaip aš išdulkinau Revoluto banką, atėmiau savo uždirbtus 3000 eurų ir dar 700 eurų kompensacijos iš Revoluto už tai, kad Revolutas buvo paskelbęs, kad aš netikras advokatas ir atėmė mano 3000 eurų. Ir po to antrame praeitame video aš papasakojau, kokia ten buvo per byla tos senos pizdos Marijos Rimkienės iš Panevėžio, kuri tenai parašė skundą Revoliutui, kad Revoliutas ten atimtų mano pinigus ir Revoliutas paėmė, atimė mano pinigus, bet po to aš padaviau į teismą Revoliutą ir be abejo susigražinau savo 3000 eurų ir dar 700 eurų kompensacijos. O šiandien aš papasakosiu apie senos pizdos Marijos Rimkienės ir pederasto, homoseksualo ir pedofilo Igno Vėgėlės planą pasodint mane į kalėjimą, kuris be abejo žlugo, kadangi visi tokie planai žlunga. Taigi, sena pizda Marija Rimkienė kartu su pedofilu Ignu Vėgėlė kreipėsi į Lietuvos prokurorą ir paprašė pasodint mane į kalėjimą už sukčiavimą, kadangi aš ne advokatas, o paėmiau 3000 eurų iš Marijos Rimkienės už skundą į Jungtinės tautas. Ir be abejo, prokuratūra pradėjo man baudžiamąją bylą, iki teisminį tyrimą, kurio metu bandė mane apklausti, ar aš esu advokatas ir ar aš teikiu tokias vat paslaugas senom pizdom. Tai šitas vat pats klausimas, pats iki teisminis tyrimas mane įžeidė taip, kad aš nutariau nebendraut su prokuroru lietuvių kalba. Aš pagalvojau, kad, nu blėt, per paprasta, jeigu jie man užduoda klausimą, man užduoda lietuvių kalba ir aš jiems atsakau lietuvių kalba. Ne, nebus taip, pagalvojau aš. Ir tada aš sugalvojau šnekėti su jais elfų kalba. Kas yra elfų kalba? Elfų kalba yra dirbtinė kalba, ją sugalvojo rašytojas Tolkinas. Tolkinas rašė vaikam pasakas apie ten elfus, ten Lord of the Rings. Ir tenai jis sugalvojo dar ir dirbtinę kalbą, kuri yra labai įdomi. Tik tai didžiausia Tolkino klaida buvo tai, kad jis sukūrė labai sudėtingą kalbą. Elfų kalba yra sintetinė ir ji turi elementus iš suomių kalbos, iš keltų kalbų, bet ji yra labai sintetinė. Tai yra per mažai analitikos ir per daug žodžių, formų, pasikeitimų. Ir dėl to šita kalba ji nėra ypatingai populiari, bet aš iš tikrųjų jau prieš 10-15 metų norėjau išmokti elfų kalbą ir todėl aš tiesiog paėmiau vadovėlį, ten yra 200 puslapių, nedidelis, 200 puslapių ir aš jį tiesiog perskaičiau tą vadovėlį ir po to pradėjau rašyti tyrėjai laiškus tik tai elfų kalba. Bet elfų kalba yra sudėtinga gramatinė prasme, bet ji nėra sudėtinga ta prasme, kad joje yra tik tai 1500 žodžių. Tai yra labai mažai kaip kalbai. Lietuvių kalboje aš nesu tikras kiek žodžių, bet nu kokie 30 tūkstančių tikrai yra. Gali būt, kad daugiau. Mes tiesiog nesinaudojam visais lietuvių kalbos žodžiais, kaip ir visais anglų kalbos žodžiais, kai kalbame. Aš kažkada dariau savo anglų kalbos žodino testą, tai mano žodinas buvo
42 tūkstančiai žodžių anglų kalba, o lietuvių kalba net ir nežinau. Man atrodo, tokių ir testų nėra. Ir šita kalba, jinai yra labiau skirta pasakų stebuklams apibrėžti. Ji nėra skirta šiuolaikiniam gyvenimui. Dėl to aš turėjau, pavyzdžiui, tam tikrų sunkumų. Šitoje kalboje nėra, pavyzdžiui, savokos vyriausiai tyrėja, Druskyvienė. Pavyzdžiui, mes galim pažiūrėti vieną iš mano laiškų šitai tyrėjai. Aš nežinau, nėra žodžio vyriausiai tyrėja. Nėra tokios savokos elfų kalba. Tai todėl aš ją vadinau kalėjimo kapitonė. Kalėjimas, taip. Kalėjimas yra tokia savoka pasakose vaikam. Elfų pasaulyje yra kalėjimai ir yra kapitonai. Aš nepavadinau jos valdovę kalėjimo, nes man atrodo, kad kalėjimo valdovas, nu tai yra labiau vidaus reikalų ministras. Arba bent jau generalinis prokuroras. Bet vyriausiai tyrėja, nu kapitonė. Kapitonė. Bandhest. Kalėjimo kapitonė elfų kalba. Po to aš nežinojau, kaip apibūdint šitą Mariją Rimkienę iš Panevėžio. Aš norėjau pavadinti ją sena pizda. Bet Tolkino sukurtoje elfų kalboje nėra žodžio pizda, nėra žodžio vagina, nėra jokių žodžių, kurie apibūdina žmogaus arba elfų seksualinį gyvenimą. Dėl to, kad Tolkinas yra jau pasenęs toksai rašytojas. Šiais laikais vaikai nuo pat mažens auklėjami būti tokių pedofilų kaip Ignas Vėgėlė aukomis, todėl šiuolaikinėse pasakose jau yra tokie žodžiai. Tai aš tiesiog vadinau tą Rimkienę nesažininga moterimi savo laiškose kalėjimo kapitoniai Druskyvieniai. Ir trečias dalykas, aš nežinojau, kaip apibūdinti save, nes kaip jūs žinote, aš esu profesorius daktaras, jauniausias profesorius lietuvių tautos istorijoje, nes aš tapau profesoriumi, kai man buvo 31 metai. Niekada iki manęs nebuvo tokių jaunų profesorių lietuvių tautos istorijoje, nu ir daktaras. Ir vat visuose mano e-mailuose kažkas gal gavęs jau iš manęs kokį e-mailą ir taip toliau. Aš tada pasirašinėjau prof.dr. taškas. Tai vat profesorius ir daktaras tokių žodžių nėra elfų kalboje. Todėl, ką padarysi, man teko pasirašyti tiesiog elfiškai išmintingas žmogus Stanislovas Tomas apačioj, kiekvieno laiško pagarbiai, išmintingas žmogus Stanislovas Tomas. Ben Ideren, tai yra išmintingas žmogus elfiškai. Jeigu jūs kada nors rašysit man e-mailą elfų kalba, galit kreiptis į mane Ben Ideren, išmintingas žmogau. Po to kitas sunkumas šitoj byloj buvo tai, kad man reikėjo paaiškinti skirtumą tarp Jungtinių Tautų žmogaus teisių tarybos ir žmogaus teisių komiteto. Nes elfų kalboje nėra žodžio taryba ir nėra žodžio komitetas. Tai, aš pavadinau tai Jungtinių Tautų žmogaus teisių valdyba, ta taryba, aš pavadinau valdyba. Valdyba yra Govanes. O komitetą pavadinau tiesiog susirinkimu. Govas, susirinkimas. Po to elfų kalboje nėra žodžio teisės, kaip mes suprantam, žmogaus teisės, nėra tokios savokos. Tai aš tada rašiau galios, val yra galia. Elfiškai. Suprantat, elfų kalba, jinai perduoda daug tokių dalykų, kurių neperduoda, pavyzdžiui, šiuolaikinės kalbos, gyvosios kalbos. Pavyzdžiui, vat yra žodis kuru. Kuru elfų kalba, tai yra vienas žodis, kuris reiškia sugebėjimas, kurio nesupranta kiti žmonės. Pavyzdžiui, aš turiu kuru sugebėjimą rašyti skundus jungtiniam tautom, geriau nei bet kas pasaulyje. Tai yra mano kuru.
O kiti žmonės nesupranta, jie galvoja, kad tai yra stebuklas, kad tai yra magija. O iš tikrųjų tai yra sugebėjimas, kurį suprantu ir moku, kurio naudotis tik tai aš vienas. Tai vat, suprantu, vat kartais šita elfų kalba, jinai yra tikslesnė nei, nei gyvosios šio laikinės kalbos. Vat pavyzdžiui, lietuvių kalboje nėra vieno žodžio kuru, kuris apibūdintų kaip reiškinį magiškas savybės daryti stebuklus, rašyti, vat kaip aš, tokį sugebėjimą, kuris visiems atrodo kaip stebuklas, kaip magija, o iš tikrųjų tai yra sugebėjimas, kurį aš moku, o kiti nemoka, todėl vat jiems atrodo, kad tai yra stebuklas, o tai ne stebuklas, tai yra tiesiog sugebėjimas. Vat toksai ypatingas sugebėjimas, elfiškai vadinamas kuru, ir aš vat jį turiu. Tai vat šitą aš taip pat paaiškinau kalėjimo kapitoniai Druskiviniai. Na ir kaipgi pasibaigė šita byla, šita pirma pasaulyje byla, kur žmogus kaltinamasis, aš, atsisakė kalbėti bet kokią kalbą išskyrus elfų kalbą. Kaipgi pasibaigė šita byla? Aš šitą bylą laimėjau. Kodėl? Kaip? Kaip? Supratai, vat žiūrėkit, aš rašiau, specialiai rašiau, kalėjimo kapitoniai Druskivininkai, Druskiviniai, laiškus ranka aš rašiau, nespausdinau kompę, tam, kad jinai negalėtų padaryti automatinio vertimo per Google, per užguglint kokia čia per kalba ir rast žodinuose. Aš norėjau, kad jai būtų sudėtingiau, todėl iš tikrųjų rašiau ranka, kad vat kompiuteriai, jokie kompiuteriai jai nepadėtų atpažint vat, mano rašto, mano suprast mano išmintingų žodžių. Bet aš šitą bylą laimėjau dėl to, kad Druskivinė, šita kalėjimo kapitonė, nutarė neversti mano laiškų iš elfų kalbos į lietuvių. Jinai nutarė tiesiog užguglint, ar Stanislavas Tomas yra iš tikrųjų advokatas. Ir nepaisant to, kad sena pizda Marija Rimkienė ir pedofilas, žinomas pedofilas, vaikų tvirkintojas Ignas Vėgėlė kartu sakė, kad Stanislavas Tomas ne advokatas, Druskivienė pati užguglino ir rado Rusijos teisingumo ministerijos svetainę, kur parašyta, kad iš tikrųjų aš esu advokatas. Ir jinai uždarė bylą tuo pagrindu, kad Stanislavas Tomas iš tikrųjų advokatas. Kadangi taip yra parašyta Rusijos teisingumo ministerijos svetainėje, ir jinai neišvertė mano laiškų iš elfų kalbos į lietuvių kalbą. Tai faktiškai tie laiškai, taip ir paaiškinimai, taip ir liko šiuolaikinės elfų kultūros šedevrų. Nesuprastu šedevrų. Bet iš tikrųjų, man patiko elfų kalba, aš ją dabar skaičiuoju kaip 17 savo kalbą elfų. Ir aš skiriu šitai kalbai 5 minutės kas pusantro mėnesio. Kas pusantro mėnesio 5 minutės aš skiriu elfų kalbos palaikymui kažkokiai veiklai elfų kalboje. Tai kitaip tariant, aš padarau kelis sakinius elfų kalba. Taip aš palaikau savo dalyvavimą šitoje kultūroje. Bet iš tikrųjų taip, jinai yra mirus šita kalba. Dėl to, kad Tolkienas padarė ją per daug sudėtingą, yra mažai žmonių, yra apie 20 žmonių pasaulyje, kurie normaliai moka ją naudotis kaip aš. Tas vaikinas, kuris parašė vadovėlį, kurį aš perskaičiau, ir aš. Ir nu, dar gal keli žmonės. Mūsų yra labai mažai. Vat sekanti kalba dirbtinė, kuri yra įdomi, tai yra tokį poną. Visiems labai rekomenduoju, tai yra ne kalba, tai yra meno kūrinys iš tikrųjų. Tai yra gyvenimas mene, ta kalba. Tai jeigu man bus dar kažkokia byla, šitas vat dalbajobas, Ignas Vėgėlė pradės dar kažkokią man kalbą, tai aš tada vat šitą tokį poną paimsiu kaip savo sekančią 18 kalbą.
Bet kokį patarimą aš turiu visiems. Niekada nešnekėkite lietuviškai su Lietuvos policija prokurorais. Niekada nevartokite lietuvių kalbos. Lietuvių kalba yra blogis, tai palengvina jiem darbą. Užsienio kalba, bet kokia užsienio kalba, tai jau juos pastato į tą poziciją, kur jie turi mokėti pinigus už tai, kad su jumis pašnekėtumėt. Vat pavyzdžiui, jie nori pašnekėti su manim, ar aš tikrai esu advokatas. Aš manau, kad klausimas yra debiliškas. Kadangi Rusijos teisingumo ministerijoje parašyta, kad advokatas vadinas advokatas. Bet jie nori pašnekėti, padaryti apklausą, bliad, apkaltinti, padaryti apklausą. Ne, ne, ne. Už tokį džiaugsmą reikia mokėti. Reikia mokėti vertėjui, nes, nu, ne, nemokamai aš nešnekėsiu su Lietuvos dalbajobais, kurie dirba Lietuvos prokuratūroje. Niekada nebus to, kad aš bendraučiau su jais lietuviškai. Visada pamirškite lietuvių kalbą, jeigu atsidursite va tokioj situacijoje. Tai yra labai gerai pamiršti lietuvių kalbą. Naudokite, vartokite anglų, prancūzų, rusų kalbas. Nes jeigu jūs pralaimėsit visas savo bylas Lietuvoje ir jūs norėsit apskusti jungtinės tautas, jums reikės mokėti už vertimą į anglų, prancūzų arba rusų, arba ispanų dar. Suprantat? Jūs negalit jungtiniam tautom kaip apeliaciniam teismui pateikti jokio dokumento lietuvių kalba. Dėl to, kad lietuvių kalba nėra oficiali jungtinių tautų kalba. Žmonės, kalbų yra 5000 pasaulyje. Jie, jungtinės tautos, nesamdys jum vertėjų. Okei, tarkim, oficialių kalbų valstybinių yra mažiau. Tarkim, 200. Tarkim, 200. Bet vis tiek, jungtinės tautos nesamdys vertėjų. Ir lietuvių kalbos vertėjų jie neturi ir nesamdys. Todėl jokių dokumentų jungtiniam tautom negalima siųsti lietuvių kalbą. Ir būtent todėl, jeigu jūs esate kaltinamasis, visada atsisakykite kalbėti lietuviškai ir reikalaukite visų dokumentų išverstų į anglų, arba prancūzų, arba rusų. Ir tada jūs sutaupysite tiesiog pinigus, kai darysite skundą į jungtinės tautas, jeigu aišku reikės daryti tą skundą. Tai viena vertus, mano bendravimas elfų kalba buvo juokingas ir jis pakėlė man nuotaiką. Kita vertus, tai yra praktinis dalykas. Nu, aišku, jeigu aš pralaimėčiau po to iš elfų kalbos, aš pats išverčiau viską į anglų kalbą. Nu taip, aš neturėjau tikslo sutaupyti pinigų, aš turėjau tikslą pasityčiot iš lietuviškos sistemos ir to dalbajobo Igno Vėgėlės. Taip, aš turėjau tikslą juoktis iš jų ir linksmai va taip vat praleisti laiką, pasakojant, kad aš esu išmintingas žmogus iš elfų šalies. Ir taip toliau. O jeigu jūs norit sutaupyti pinigus, tai taip, jūs tada rinkitės normalią anglų, normalią prancūzų arba normalią rusų kalbą. Štai tokie vat patarimai, vienykimės ir kartu mes sunaikinsime Lietuvą. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą.